Na, pirmiausia, aš Linai noriu tavęs paklausti kaip krepšinio aistruolio. Ar tu žiūrėsi šitas rungtynes? Šitų aš tikrai nežiūrėsiu, bet... Gerai. Yeah, baby, mes grįžtam po ilgos pertraukos, aš net nežinau, kokie tai dvi savaitės jūs mūsų negirdėjot, mes su Linu viens kito pasilgę, susitikom, apsikabinom, surūkėm, aš rūkiau, Linas pažiūrėjo ir mes ir vėl, mes ir vėl čia. Ko nebuvo į KMT savaitgalį, apie kurį tiek daug pasakojau, ten buvo taip nuostabu. Slidinėjau. Snowboardinau tik. Rimtai? Ja, ja, ir arba... praleidai metų kašės šūlų sąskrydį. Praleido. Girdėjau istorijos eina iki dabar. Geros. Labai, smagu buvo. Labai gerai. Tu esi buvęs KMT. Esu. Bet tu buvai kaip džiemas ryto dar, man atrodo, ne? Jo. Klaipėdai esu buvęs. Vilniui irgi esu buvęs. Bet tu turbūt... Kas? Prisimenu nemažai žmonių mano šventimą. Po... Ai, ten kurie kei žalia kurva. Vilniaus pergalės. Tai nieko, nu ką, smagu, emocijos. Bet tu žinok, aš save irgi esu nekartą pagavęs. Vat atrodo, kaip ir gal nenori to dalyko daryti, arba šiaip blaivas nedarytum, bet tuo metu, nu taip fainai, žinai, ten parėkt. Ar tai šūda raudona, ar žalia k***, ar ten tavo motina, žinai, nu... Gal, gerai, šito gal ne, bet visus... bet visus tokius kažkaip eina. Nu, bet... tu jo, kai esi išgėręs, viskas kitaip atrodo. Jo, nu, bet tai, paskui te atsikeli, pamatai tą videovasiką. Gyvenimo pamokos. Jo. Pameni, kaip prabudai ir matai tą videovasiką internete. Ar, to, ar dar buvo tas momentas, kur tau atrodė dar vis dar normalu, tai žinai, kai... Jo, dar buvo tas. dar gerai. Jo, jo, tas dar buvo, kai ten ryte atsikeli ir... Viskas ant bangos. Jo, jo, jo. Paskui praeina jau vakare, jau atrodo kitaip, štai. Jo, jo. Tai, bet aš iškart, man atrodo, slidinėti išskritau tada, taip gavosi, tai kažkur praleidau, bet jo, ten susilaukė atkariso normaliai. Blemba, žinok, aš sakau, aš dievinu KMT vien dėl to, kas ten suvažiuoja ir kaip atrodo tarp rungtynių tas visas laikas, pat aš tau ir pasakau ir taip toliau, nes, nu, atrodo, kad čia suvažiavo žmonės, kurie pagaliau turi progą normaliai dar ir patūsint vidury sezono, žinai, toks maksimalus atvažiuoja tie, kurie nedalyvauja, iš vis net nesusiję nei rungtynėm, nei nieko, žinai, iš kažkur tai tiesiog sėdim, bet, nu, toks sąskridis, wow. Ir sekmadienį, žinai, visą laiką antra diena, jau finalas, ir tu matai, kad jau blemba vakar kažkaip visi gyvybės turėjo daugiau, žinai. Ne, aišku, idealiai būtų daryti, bet tas neįmanoma penktąją šeštąją, bet negali padaryti penktąją šeštąją, nes penktąją dar darbo dieną, tas dvi varžybas būtų sunku įpaišyti gal tam prisirimt, bet būtų tada, manau, šeštadienis dar užbaigimas dar smagesnis būtų. Jo. Taip va, tai taurės visokie tai etapai tiek Lietuvoje, tiek Italijoje, Prancūzijoje, Serbijoje, visoje Europoje, Ispanijoje atėmė iš mūsų Eurolygą praeitą savaitę, mes aišku dėl to turbūt labai neliūdėjom ir patys pailsėjom, bet ateina laikas ir grįžti prie mūsų prognozių, jūs jau spėjot priprasti tie, kurie sekat mūsų šitas laidas, kad mes su Linu kalamės kiekvieną Eurolygos turą, dabar netrukus mūsų laukia 25 turas ir tikslas yra pasiimti... Nu, štuką eurų, nes vienas etapas jau baigėsi, ten laimėjau aš, kitas etapas prasidėjęs, įsivažiavęs, jame kol kas irgi pirmauju aš, labai pretenduoju į antrą štuką. Rezultatas yra 454 prieš 388 ir viską lėmė, ta mano tokia didelė persvara, mūsų paskutinis turas, kuriame, nu, aš iš tikrųjų tai pasiautėjau. kuriame aš atspėjau du mačius praktiškai idealiai. Žalgirio ir Baskonijos rezultatą pataikiau per Žalgirio skirtumą, kad laimės 4 taškais. Sakiau 84-80, tai nedaug atsilikau ir nuo tikrų skaičių. Gavau 40 iš 50 įmanomų taškų mūsų lenktynėse ir labai gerai pataikiau, ten mane išgelbėjo tai yra Krisas Džonsas, Valencijos pergalė prieš Panathinaikosą. Čia irgi buvo mūsų lenktynėse labai svarbu, nes tu sakėjai, kad laimės Panatą. Čia aš irgi pasiėmiau taškų. Ir beveik atspėjau, identiškai beveik atspėjau Monako ir Asvelio rezultatą. Plius 12 ir gavau 46 čia. Vo,
Tiek aš prisigyriau. Kas pas tave ten pajo, nepajo, neatsimeni? Nelabai atsimenu, bet dar kartais įsitikinėjau, kad Giedraitis Žalgirio arenai žaidžia už Žalgirį. Bliavo, jis ten gal pusė velnio visai dar tų kamuoliukų ten pasirankėjo, trajakų pamėtė. Kažką ten, bet amba, kaip. Aišku, Žalgiris pasiėmė pergalę, sveikintina jiem, bet Baskonė su savo to, nu, išvykose jie nelabai gali žaisti. O dabar šią savaitę Baskonė los irgi, ne, išvykoje? Jo, šią savaitę irgi išvykoje, tai dėl to reikės jumti Virtusą. Ok, gerai, bus įdomu. Tai šią savaitę vienas turas, Žalgiris lošia Madride ketvirtadienį. Tai gal tada ir pradedam. Pirmos ketvirtadienio rungtynės bus Tel Avive, Makabis priima Bayerną. Ką tu prognozuoji? Prognozuoju Makabį šešiais, žais namie, po praeito pralaimėjimo, man atrodo, ne. Skiau, kad laimės, bet plus tas Achilą nusitraukė dar. Kas? Rubitas, man atrodo, ne. Nusitraukė? Jo, liktai nusitraukė Achilą. Mačiau, kad out, bet negirdėjau dėl ko. Jo, Achilą nusitraukė. Oh, fuck me. Tai, nu, gal ir pasisekė Žalgiriui, kad neėmė. Būtų du su Achilais, tai aišku, kuo greičiau jam pasveiktų traumas niekada, bet, nu, Makabis namie gal turėtų laimėti. Pas Makabį Lorenzo grįžo Braunas, tai irgi taip visai, bet man atrodo, Bayerne Lučičius grįžo. Bet Lučičius toksai pomeris. Tu sakai 8-2-7-6 matau, ne? Ja. Aš sakau 8-2-7-4. Tai praktiškai identiška rezultatas spėjam irgi sakau Makabio pergalį. Kitos rungtynės ketvirtadienį yra Milanas prieš Panathinaikosą dviejų prastokų komandų rungtynės. Ką prognozuoji? Nu... Čia toks irgi naujas treneris gali būti toks duotos momentinės naudos, bet kažkaip galvoju, gal ar manęs namie pasims 84-80, vis tiek Panathinaikosas su savo problemu, bet sakau, gali tas, kad kartais būna, kad naujas treneris atėjęs tą tokį kažkuriam momentui pakeičia komandą, biški duoda tą sukretimą ir komanda žaidžia laisviau, tas ne visada pasiteisina tam ilgam, bet šiaip žiūrint į, aišku, jie ten, pamiršau, kokį jie ten greiką pasiėmė, bet... Esi kažką girdėjęs apie jį, kažkoks Kristos šerelis? Ne, nesu, bet esmė, kad pakolkas kiekvienas beveik... Eurolygos trenerių pakeitimas davė gerų rezultatų. Pažiūrėk, ir Zvezdai davė gerų rezultatų. Ir kas dar čia keitė, kažkas dar trenerį? Ne, gal. Tai tik tai Zvezdai davė gerų rezultatų. Zvezdai davė labai gerų rezultatų, tai nežinau. Bet, manau, vis tiek, ar manis dabar, aišku, taurėje ten labai prastai, bet Eurolygoje atsigavo. Nu, blemba, aš irgi žinokim, Armani, tu matau 8-4-8 pasirašęs keturiais taškais, aš sakau, kad irgi čia bus taškas į tašką, dviejų tikrai prastų komandų rungtynės, bet sakau, kad Armanis pasims 7-7-7-5 dviem taškais. Turėtų būti šiaip gal ir rezultatyvesnės rungtynės šiek tiek, gal net tavo rezultatas labiau į temą. Nors kita vertu, žinai, Panata žaidžia polimą, Armanis žaidžia gynybą, tai velnės ten suprasi. Trečios ketvirtadienio rungtynės ir čia jau mums įdomiausia yra Madrido Realas prieš Kauno Žalgirį. Žalgiris tarsi labai geros nuotaikos, nes KMT laimėjo, atrodė solidžiai, kad ir polimene žibėjo, bet gynyba geležinė. Realas kaip tik suknistos nuotaikos, nes savo taurę pralaimėjo ir tiek Realas, tiek Barcelona apsišiko taurės varžybose. Bet kita vertus, tai vis tiek turbūt Realas yra daugiau neaiškus favoritas. Mano prognozija yra, kad Realas tiesiog yra rezultatyvi komanda, žaidžianti namuose, kad ir kokia Žalgirio gynyba nebloga bebūtų, bet tai yra labai talentinga polimo komanda, sunkiai stabdoma, nekartą rinkusi per 90 taškų, tai aš prognozuoju Realui 86 ir galvoju, kad Žalgiris yra neįgalus išvykui sumesti tiek. Prognozuoju 86-75. Realo pergalę. Aš turiu 87-78 realo pergalę. Aišku, gal jie bus biški įsiskaudinę ir susikaupę labiau po nesėkmės taurėje. Nebuvo laiko švest realui.
Tai Žalgiris jo laimėjo, bet po tų tokių varžybų, galima pripažinti, Žalgiris tikrai neblizgėjo kaip komanda. Dar ypatingai finale jo gynyba, bet matėm, kad ganėtinai kai kuriuose situacijose Jonava lengvai mušė Žalgirio Svičiolą ir ta, jei ne Žalgirio fiziškumas ir ten tas galo uždarimas. Nu, bet tai palauk, Jonava turi Glyną Votsoną, ar nors vieną tokio lygio krepšininką turi Realas, tavo nuomonė. Turbūt, kad ne. Bet objektyviai, Linai, objektyviai. O Šešku, senė. Nu, Šiusas Matėjo ar Šeškus, patabar kūrymi. Aš tai net nedvėjoju, o ne? Nu, tai ta prasme, Žalgiris, jo, bet, nu, aišku, Žalgiris ten bus susikaupę, pasiruošę ir taip toliau, bet kad ir nežais pas Realą tie pagrindiniai žaidėjai, bet vis tiek talento daug, gerų žaidėjų daug, nu, ir dabar jau tos lenktynės šiai eina į galą, tai visiems tos pergalės labai svarbios. Aš dar nesupratau, kur Žalgiriuko trajakai dingo, ko tu žvengi, Ignelį. Visą finalo ketvirtą Žalgiris trajakus mėtė klaikiai, siaubingai. Tiek prieš Lietkabelį, tiek prieš Jonavą, jeigu negynyba, jie būtų nieko nepešę. Ten, aš nežinau, tas pataikymo procentas 20 siekia ar ne, abejočiau, per visą finalo ketvirtą. Tai va tas dar truputį neramina, žinai, kai tu neturi polimo talento trajakai, kaip ir visai būtų gerai, nes, nu gerai, polime Žalgiris ima, tarkim, Jonavą per Ūlės ir Butkės kūnus, jie tiesiog didesni, jie apstumdo. Jo, apstumdo, pasiėmė dar kamuolių, apstumdo. O Realo tu nepastumdėsi tai? Suvirta su kaire, bet, nežinau, Žalgirį, tai tas ir yra labai, labai neprognozuojami. Sunku jos nurašyti ir tą, ir... Ir manau tikrai bus geras varžybas. Čia irgi toks, bet Žalgiris tikrai kovos. Tavo plus 9 Realas, mano plus 11. Ir kitas dalykas, kas neprideda man tikėjimo Žalgiriui, tai Isaiah Taylor'o situacija. Nes, nu, blemba, jam nemanau, kad ten viskas tvarkoja. Jisai vėl čiurna susižeidęs yra. Nors ir Rotovairas ten jo neįdėjęs į game time decision. Žais ar nežais, kaip ir jie nekelia klausimo, tipo žais, bet... Ei, tu ką tik atsigavai po vienos traumos, dabar gavai kitą, sportinės formos tu neturi, jau tu pergyvenai dėl savo vienos kojos, akivaizdžiai, jo Utenoj, kai buvo sugrįžęs, jis dar abejojo, dabar dar ir čiurna, nu, nežinau. A plus, žinai, nu, Lekavičius, ten kitas rezultatas su jo buvo ir tai prieš jo, nu, po to Žalgiris, kai su Dimša žaidžiai žaidėjai, nu, problematiškai yra. Jo. Gaila, Žalgiriui nieko gero nepešėm, bet jūs galit pabandyti papiešti, rašykit prognozes YouTube komentaruose ir pretenduojate laimėti šitą džemperį. Tai yra štai toks. Įspūdingas. Įspūdingas džemperis. Nu gerai, įspūdingesnis iš tikrųjų jis yra. 7. Jeigu atspėja tikslų rezultatą, Realas prieš... Žalgirį, laimit jį, o vėliau mes komentaruose parašysim, kuris iš jūsų buvote teisus arba teisi. Tęskime laidą. Taigi, Partizanas prieš Stambulo Fenerbahčę žaidžia irgi ketvirtadienį. Na ir čia jau įdomi buvusio krepšininko dabar tėvo Lino Kleizos nuomonė. Kuri komanda laimės? Aš turiu Partizaną. Partizanas gerai žaidžia namie. Eurolygo tikrai gerai, tauriai nesužaidė gerai, tai manau bus motivuoti, mažiau varžybų pailsėja dar, Fenerbahčė, nu, po gero starto labai neįtikinamai atrodo dabar. Tai 88-80 turiu Partizaną. Eik tu peklant, kaip mes varom? 88-78 mano Partizano pergalės prognozė. Dar vienas praktiškai identiškas mūsų rezultatas, tai kol kas visi sutampa mūsų nugalėtų ir net skirtumai tokie patys. Labai neįdomu, bet eikim toliau. Zvezda su Alba. Mano prognozė čia yra įtikinama Zvezdos pergalė, su įsitikinęs, kad tu irgi ją prognozuoji. Plus 12, 82-70, Zvezda pernelyg išbarstė taškų daug, kad barstytų namuose prieš kažkokią tai Albą, arba kaip sako Žilvinas Aleksandravičius, neturintis, nenaudojantis Facebook'o ir nežiūrintis mūsų apžvalgų, Albatrosai. Na, negali Zvezdas leisti pralaimėti. Negali, aš irgi turiu 89-80. Tik klausimas, ar nebus užsišventę po taurės pergalės, bet turbūt, kad ne. Bet ar serbai švenčiau labai ten. Įdomu, kas labiau švenčia, serbai ir lietuviai. Klausyk, o tu palauk, tu Serbijoje nelošės, bet su serbais irgi turėjęs visokių baliuškų, ne?
Tai kambariokas bano buvo Teodosičius. Normaliai kalą, šiaip jau. Nu, tais laikais. Duodavo, ne? Nu, tais laikais ten mes abu tokie buvom. Susitikom geri kambariokai. Bet palauk, o Teodosičius ir parūkydavo, man atrodo, ne? Prie progos. Nu, ne, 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 nežinau tų visų faktų. Ai. Jo, jo. Nes, nu. Kai sako, ne. Man sakė kažkas, aš... Ne, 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 aš nemačiau. Taip, Asvelis prieš Anodo... Ignelį, nu, duok laidą mums vest. Asvelis prieš Anodol lošia dar. Tai čia mes einam į penktadienį. Na, pirmiausia, Šlinai, noriu tavęs paklausti kaip krepšinio įstrolio. Ar tu žiūrėsi šitas rungtynės? Šitų aš tikrai nežiūrėsiu, bet... Gerai. Bet... Mano svelis tampa biški malonesnė komanda. Kai atėjo Dybostas ir išėjo Kartraitas, kodėl tu nemėgsti mažų ne, žmonių? Išeina Parkeris, prisiduoda, tai man malonesnė komanda biški. Okei, okei. Ir kaip tu galvoji, TJ Parkerio likimas koks, kai išėjo Tony Parkeris? Šiaip spėk tiesiog. Manau, neilgas bus. Ten. Gal Radonyčių pasims? ten fantastika. Pakeitė GM, atiduodė tam, atleidė tą... Dabar tas, dar mačiau čia gandai, kad Paceko nori ar kažką. Į panatą. Va ten girdė, susiestų savininkas su treneriu prie stalo. Bet tu, žinai, Paceko mėgsta gerus asistentus, tai pažiūrėk, kokie asistentai tenai. Ir Vovoras, jo, ir viskas. Paceko gali, žinai, mėgti ir tą. Ką? Nesupratau. Ką ir savininkas mėgsta? Ai, koks atipo? Manau, girdite, bendrą kalbą rastų. Nu jo, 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 ten tikėtina, kad būtų daug takelių bowlingo. Tai ką sakai čia? Negi prognozuoja Sveliui pergalę, Svelis Anadolo. 80-90 ir turbūt per mažai, kad Efesas laimės. Bet su Efesu niekad nežinai, ką jas savo galvoja. Bet žinok, vat, mes panašu, kad bevesdami šitas laidas ir begyvendami dviese, su panašėjom. Aš irgi prognozuoju pergalę beveik tokiu pačiu skirtumu 7-6-90 Efeso čia. Tai mes Efesui duodam tiek patašku, šiek tiek skiriasi tik Asvelio prognozė. Nei vienas kol kas nesiskyrė rezultatą šitą laidą, panašu, kad reikės perrašinėti. Bet einam toliau. Bolonijos Virtus arba Bolonijos Kinder, tai yra ta pati komanda, kuri kažkada nugalėjo Kauno Žalgirį. Tiksliau, Žalgiris nugalėjo ją. Žaidžia namuose su Vitorijos Tau Keramika. Dar kitaip žinoma, kaip Baskonija. Ir aš manau, kad čia bus viena įdomesnių akistatų, nes Baskonija, kaip tu ir pažymėjai, išvykoj nėra labai kažką komanda. Bet Virtusas nei namuose, nei išvykoj nėra labai kažką, nors ir žaidžianti jau geresnį krepšinį. Ir vis dėlto aš noriu tikėti Baskonijos pergalę ir aš ją prognozuoju. 88-76 išvyko į Baskoniją laimės. O aš turiu, kad Virtusas 85-82. Taip. Argumentų daug neturiu, bet kažką reikia daryti. Nu, blemba, čia žinok, aš galiu tave patratata šitoj vietoj. Arba aš. Gerai, čia bus gerai. Nors vienas, nes... Realiai... Bus dar vienas, matau. Jo? Mhm. Valencija dar žaidžia penktadienį su Pirėjo Olimpiakos. Rungtynės yra Valencijoje. Žiauriai įdomios rungtynės. Valencija ten visus mėgsta pagraibyt, pamaigyt ir nėra niekam lengva. Ar tai būtų lyderis, ar tai būtų grandas. Todėl aš nenustepčiau, jeigu laimės Valencija, bet į mūsų saugesnį variantą aš duodu pergalę Pirėjo Olimpiakos 8-8-8-2. Grįžta Kostas Slukas, pase parašyta Konstantinas Slukas. Ir tikiu, kad laimės Oli. Tiesa, nėra... A, ir Petersas dar grįžo. Tai jau jie vėl stipresni, nors ir taip stiprus. Oli, 8-8-8-2. Aš 8-2-94 Olimpiakos. Blemba, tikėjusi, kad sakysi Valencija. Blemba su Valencija, prašau, visada, man atrodo. Kažkada turiu. Ir visada, kai... Bet 12, ne, įmė? 12, įmė, ja. Blemba, žinok... Jie neleidžia savęs tenai taip stipriai. Nu, pažiūrėsim. Čiupit. Pažiūrėsim, kokios varžybos bus.
Gerai. Nu ir paskutinės rungtynės, čia jau kaip supratau iš tavo užuominų, ką mes Kaune vadinam namiokais, skirsis mūsų prognozės. Barcelona žaidžia su Monako komanda ir aš suprantu tavo argumentą, žinau, kad tu Barsos pergalę duodi, bet prieš pasakant tavo prognozę aš galvoju, kad blemba, Barsa yra problematiškiausia komanda šiuo metu Eurolygoje. Pagal savo galimybės. Jie taip stringa, jie taip buksuoja. Ir vien tik tai jų noro, man atrodo, gali tiesiog nebeužtekti. Aš nežinau, ar jie po šito smūgio tauriai, ar jie dar apskritai tikės savim kaip elitinė komanda. Aš tai manau, kaip tik po tokio smūgio tauriai jie sužaistas geras varžybas. Ta prasme, arba dabar, arba jau ten niekada. Nu, 50-50, ne? Nu, tai aš manau, jau girdėjo ten... Po tos panikos ir po to pralaimėjimai ir po to visko, tai jau jie bus pasiruošę maks. Neįsivaizduoju, nu, aišku, įsivaizduoju, visko gali būti. Monakas gera komanda, bet kad dabar Barsa prasileistų dar, nu, kažkaip sunku patikėti. Tai kiek sakai Barsa, 6? 6, 84, 78. O aš sakau, 6 taškais laimės Monakas, 7, 9, 85. Nu gerai, bus labai labai įdomu. Dvi rungtynės žiūrėsim įsitempę ir šiek tiek susijaudinę, nes pavyzdžiui, jeigu aš dabar įgyju persvarą ir atspėju, tarkim, Monako pergalę ir Baskonijos pergalę, ką tu priešingai prognozavai, tai jau ten mano persvara gali būti labai solidi. Bet aišku, tik tai 25 turas ir tik įsibėgėja. Nebus taip, nepergi. Bus. Žinai, kokį bletką girdėjau? Sakė Lekšas, kad Šarui siūlė prasitęst prieš pat naujaką Barsa kontraktėlį. Ir siūlė 900K. Tai manau, Šaras tikrai nepaėmė to pasiūlymą. Šaras dabar gauna Lemą 600. Manau, kad tikrai nepaėmė to pasiūlymą. Sakė Nain. No. Kam jie mint. Ir tada Barsos tipo yra toksai. Bet čia sakau, čia antiena. Nu, bet Lekšas nesimėto, žinai. Sako, jeigu nelaimė Eurolygos, tada tu Šarui out. Tai tipo pasak to, visi vienintelė viltis, pasimt ir tuos pinigus, ir kontraktą, laimėti Eurolygą. Tai turbūt ten daug kas ant to stoja, bet kam jam mažinti. Bet suprask, neužtektų Final Four. Kam jam mažintis, ta prasme, atlyginimą, plus dar į Barsą nori mažinti žaidėjai biudžetą ir taip toliau, tai dar susiduri su didesnėm problemom. Šaras mėgsta, nu, Šaras nori turėti žaidėjus, kuriuos jis nori turėti. Tai, bet manau, jam, ta prasme, darbo variantų netruks, tai kam jam paim per pusę mažesnius pinigus dabar? Per pusę mažesnius pinigus. Nu, tokius pinigus jis visur spės pasimti, 900 ar milijonus. Tu spės pasimti jos ir galia sezoną, jei tu nelaimėsi tos Eurolygos, manau, ar dar. Ar jie ten jau Barsą pasiruošus kažką keisti, tai pažiūrėsim, bet ar taip Šarui reikia laimėti? Nu, kai esi tokioj komandoje ir tie yra reikalavimai, plus jo treniravimas stilius yra iššaukiantis, tai tas turi būti pateisinta pergalėm. Jei nėra tų pergalių, prasideda visi nu, klaustukai, kaip jie žaidžia, kaip žaidėjus jėda, kaip tas, nu, čia normalus dalykas ateina. Tai nelaimė. Šiek apie trenerių dar pratesimus kalbant, Žibėnasgi prasitėsė kontraktą prieš pat taurės varžybas. Nu čia aišku yra patikrintas reikalas, kad maždaug parodom pasitikėjimą trenerių, komanda irgi tada ir žaidėjai supranta, kad šitų bičių pasitiki klubas ir gal labiau trenerių tikėt pradeda ar kažką. Bet nu nesuveikė šitas fokusas, ne? Kaip tu galvoji, pavyzdžiui, jeigu Žibas nebūtų prasitęsęs kontrakto po šitos taurės, galėtų būti jau amen jam, ar ne? Objektyviai, kiek tu, vat, pavyzdžiui, žinai, to klubo nemanau, vidų? Nemanau, kad Rytas ten pasiruošė kažką keis labai, jie ten žiūri tos pinigus, jei ten pinigai tinka, nenori ten dvigubai mokėti niekam, tai ten, manau, net neturėjo tos idėjos ten kažką keis. Ir iš kitos pusės, tai aišku, tie fanai viską labai greit pamiršta, ne, reikalavimai aukščiausiai, bet, nu, ką Žibėnas teisingai pasakė, tai jie vis tiek yra LKL čempionai. Ir yra LKL čempionai, tai turi tą atvedyti ten po tiek metų į tą pergalę ir tu po kito pusę sezono jau yra reikalavimo tavo galva. Krapštiesi ten toliau?
Vėma, reikėtų, žinok, ketvirtos kameros į Igną. Penktos čia, flecha, laida nepigi. Ta, tai... kas čia jau žemok, aš niekaip man tas... Va... Tai, žinai, nu, aš tai nematau priežasčių, ko ten įmes. Tu visų pirma, jei kalbi ten pasirašytos žaidėjus, tai pasirašytos žaidėjus. Nu, vieninteliai, kurie negali nieko rasti. Ieško, pinigų turim, visko turim, žaidėjų nėra. Tai ko tu ten ieškai? Kada tu jas pasirašysi? Tai sakai, jie muilina, galvoji, kad neieško jie tų žmonių? Aš sakau, kad patikėsiu, kai jie pasirašys jos. tada bus aišku, bet tai nori ten bent vieną tikrai galėjai pasirašyti. Matom, ten neveikia. Bandėjai ant tų grašių išsisukt ir tas neina. Ta viena žaidėja turi ir viskas. Nusiperka dabar jie kokį nors žmogų. Kam jie reikia? Kur dabar jau su juo? Dėl LKL'o, aš tai taip aiškinu, nebent. Vienintelis dalykas, kai jie gali dar bandyti gelbėti, tai kad išeitų LKL'o finalą. Tai aš manau, jie dėl to ir dėlsi, patys tą supranta. Ir pačio galo turbūt nėra didelio noro leisti pinigų. Manau, tikrai nenori gudelis leisti pinigų. Dėl to ir neperka. O ten. Kodėl, pavyzdžiui, nu, tu turi babkių, tu galėtum duot šaivų ir jį biškį. Na šaram, kas? Gudelis? Tu galėtum. Čiut, kas to, pavyzdžiui, reikštų 100K? Galėčiau žiauriai, smagu būtų. Tas vienas toks, girdė. Neišsiplėsim tą temą. Aš jau krepšiniui daug daviau. Iš savo pusės. Gudelis galėtų dar. Tai jis davėgi. Ką jis davė? 100. 100? Gerai. Tai dalis pirko tai už 100 iš Vainiaus. Gali būti. Ir paskui atsiems? Tai gal jau atsiemė. Nieks nežino. Ne, tai yra tų dalininkų, yra va, savivaldybė. Palauk, kaip ta... Benkunskas, ne? Benkunskas. Buvau sutikęs šį praeitą kartą, tai sako, tu specialiai mano pavardę, net ne taip sakai, ar... Piktas? Ar... Šiaip jis netrodo piktas, ne, vyras? Aš pavardę pastoju, pamirštų girdė, aš su Kazla susitikęs ir Kazla net jo pavardės. Sakau, su ko eini? Turėjau googlint pavardę, kad... Nu, jis toks neryškus, blemba labai. Ką? Neryškus, ne, sakau, labai Benkunskas. Ne, aš kaip kitaip, ja, Benkunskas visada sakydavo man. Jis yra Benkunskas. Bet keista, nes šiaip tu pavardžių kažkaip nepainioji niekai. Ne, nu, aš, ta prasme, norėčiau... Miesto, kaip ten, be bairių? Be cirko, be ko ten? Ne, be bairių, žinau. Be bairių? Be cirko, be cirko, jokauj. Smagu Kazlą būtų miestas pamatyti. Be bairių būtų gera šiai. Smagu Kazlą būtų pamatyti politiką. Jono Kazlauską? Ja. Rimtai? Ja, kodėl ne? Blemba, bet tai ar politikai neturėtų biškai būti jau profesionalai politikos? Aš kažkaip, žinok, netikiu nei krepšininkais, nei treneriais politikui. O politikais tiki? Politikais krepšinė. Politikais irgi. Profesionalais tiki? Nu, blemba. Aš nežinau, kur... girdė, ar yra blogesnė profesija, nei geras politikas. Blecakiai? Kad gerų politikų būt, senė, turi būt, nežinau, tas geras politikas ir geras žmogus, man atrodo, neina kartu į vieną. Žinai, kur bėda, aš tau pasakysiu. Netikėtai nuėjo mūsų laida, bet aš galvoju, didžiausia bėda yra mažas politikų algos. Nes tikras profas, tikrai protingas bičias, kuris versle gali daug uždirbti, bičias arba ponė, nafikė maitė į tą politiką už tokius centus. Vis tik ir apie save galvoja, žinai. Tai faktas, tai klausimas kitas. Tai dėl ko ten eini, jei ne dėl... Dėl kokios idėjos? Dėl garbės kokios, žinai. Visi gal ir pradeda su kažkokia gera idėja, bet sistema yra tokia žiauri. Nu, bet ar vagė ten jau kažkas tai... Aš ar vagė, nežinau, man svarbu, tu gatvį nesiaurintų girdi, tu ten pušelių nesadintų visur, kur nereikia, dar kažko, nu kažką. Nu, matai, pas kad... Vilniui nesąmonės, mes tai Kaune turim vat, visai kit, nu, normalų merą, žinai, ten tai pas mus yra, žinai, o ten tai meras, o ten tai žmogus. Taip, žiūrėk, miestas Kaunas nuvažiavo į priekį stipriai.
O to fakto netims. Pas mus yra meras Kauno Matijošaitis, o Kauno rajono meras bus Orlauskas. Prašau. Ir administracinis vienetas, o. Jo, bet Kaunas yra Kaunas. Kaunas padarė didelį žingsnį į priekį. Bent Vilnius būtų padaręs pusę to žingsnio į priekį, kur čia pagrindinis Lietuvos miestas, tai, nu, būtų kosmosas. Jo, Linuk, pasimatom kitą savaitę. Tai už ką balsuosi? Už Vyslą. Ai, tu tiksliai kaunėtis. Ne, aš rajone registruotas už Orlauską. Šurlauską. Jeigu mėly Kauno rajono gyventojai, čia dar mažytė agitacija, jeigu laimės Artūras Orlauskas Kauno rajono mero rinkimus, eikit jūs visi Už ką balsuosi, Linai? Aš už Kazlą. Ai, tai jisai eina į tarybą ar į merus? Į tarybą. Oh. Į tarybą. Gau, Kazlą. Aš turiu palaikyti savo trenerį, nu tai ir už Benkunską.